Kiekvienas miestas turi savo orientyrą. Kada aš atvažiuoju į Kupiškį, tai mano orientyras šitas bokštas. Aš net nežinau, kas ten yra. Matau kažkokios satelitinės lėkštės, gal koks nors šiluminis kaminas. Bet tai yra kaip simbolis Kupiškio. Tu atvažiuoji ir jau pradedi matyti šitą bokštą iš toli. Kokia už 10-15 km. Ir tu žinai, kad jau kelionė baigsis. Tu atvažiuosi ir kažkas įvyks. Kas įvyks, aš nežinau, gal tiesiog tu dirbsi, gal tu kažką tai mokėsi, gal tiesiog tu važiuosi pasivaikščioti, pasižiūrėti. Bet bokštas tai yra kaip kažkoks galutinis taškas. Svarbu pasiekti kažkokius taškus gyvenime, sudėti taškus, užbaigti kažkokius reikalus, arba gal pradėti juos. Dažniausiai Kupiškį tai aš kažką tai pradedu, kažką tai aš darau. Tai tas miestas, kuriame atsiranda kažkokios naujos idėjos, mintis. Keista, kaip netoli iki Anykščių, kur yra mano mamos gimtinė. Bet jie skiriasi. Kiekvienas miestas yra kitoks. Bet iš tikrųjų gal jie yra panašus, tik tai mano prisiminimai skiriasi. Sunku pasakyti, kaip yra iš tikrųjų. Bet ko gero, tai yra tik tai mano prisiminimai. Mano kažkokios patirtys.